Delfi proveržio metai. Turinio startuoliai Bloomberg, Board Panda, Delfi klausyk, Delfi miestai, Pravieniškių mafija, Delfi TV naujienos, Delfi dėmesio centre, Delfi diena. Kitokie pasikalbėjimai, tiesioginės transliacijos, ateitį keičiančios iniciatyvos, Idėja Lietuvai, geriausia ever pamokų diena, Misija Laplandija, Lietuvos giminių festivalis. Delfi kasdien skaito 555 tūkstančiai skaitytojų, dar 500 000 draugų mus seka Facebook'e. Jau 18 metų augame kartu. Jūs ir Delfi.